ir jūsų ekranuose Kauno Žalgirio dubleriai ir Klaipėdos Neptūnas Aqua Service. Perla energija 16 taškų, 15 atkovotų kamuolių, 5 rezultatyvūs perdavimai. Kamuoliu Mineikis tas žaidėjas, kuris prametęs pirmuosius metimus ir toliau savo varžoms iki pat pabaigos Kauno ekipa kabinosi iki pergalės. Murauskas bus dėjimas. Tai turėjo jie trečiajame kelinyje ir 11 taškų pranašumą. Vaitkus dabar perima kamuolį. Ir du taškai. Pulti kauniečiams dabar Radvilas Neižys. Su kamuoliu jo metimas iš vidutinės Klaipėdos Neptūne Aqua Service. Tačiau jį suvilio kauniečiai. Petras Piekus iš viršaus. Kiekvieną sezoną jis gerinasi savo asmeninius pasirodymus ir šį sezoną tikėtina bus net 11 iš tų 27 kamuolių jie atkovojo po varžovų krepšių. 6 baudos iš 6 buvo aktyvus per pirmasis 10 minučių. Vėliau jo nematėme, dabar pamatysime dėjimą iš Manto, kuris labai sėkmingai pradėjo šį sezoną. Labai daug pražangų ir jas vis dar matome. Matas Repšys dar kartą, prašau. Babušis, Tenionis ir tas pats aikštėje ką tik pasirodė Stamulevičius. Tuos antrosius šansus 10 taškų pavertė kauniečiai. Daugiau išmetė ir jų pataikymas yra geresnis į žaidimo. Na dabar jau minėjai iki tokį šansą. Leisi pagal rezultatyvumą, jis mato Repšį, jau 17-asis jo taškas pergaliu. Sužaidusi dvi mačius. Rupštavičiu! Aišku, suprantama. Tai yra sezono pradžia, čia yra gerinamas žaidimas. 92-78, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.